Nu, va, tai tau. O ką aš sakiau vakar? Su lietum prasidės rytas. Na, aišku, rytas jau praėjo, nes dar vlogą montavau, dabar jau 9:30. Sumontavau vlogą. Dabar rendina. Eisiu papusryčiausiu ir... Plauksim. Super, super. Eina sau. Tai gavosi taip. Vakar dieną žadėjo, kad vakare pradės lyti, lis iki ryto, mini pertrauka ir realiai dar labai daug lis. Po to naktį pradėjo lyti iš tiesų, tada aš dar pasitikrinau orus ir jau žiūriu, kad rytoj, tipo šiandien, lis truputį, po to pusę dienos kaip ir saulė, po to dar vieną porą valandėlį audra ir vėl saulė. Nu gerai, galvoju visai neblogiau čia. Šiandien taip prabundu, kažkaip čia žiūriu, nieko, vėl pasižiūriu orus. Visą dieną su debesim saulė, jokio lietaus. O rytoj iš viso kepyklą, giedra. Tai va, buvau taip pasiruošęs lietučiui, bet Neptūnas, ne Neptūnas, Dzeusas dar mane globoja. Tai va, biški prilyjo ta, bet viskas čia okei. Prisišnekėjau. Lietučio biški padavė. Visgi Dzeusas manęs neaplenkė. Bet gal ilgai nemerks. Dabar taip smulkiai krapnoja. Užsidėjau sijoną. Bandom lysti į sijoną. Tai va, priplaukiau dar vieną užtvanką. Ir iki to laiko čia per porą valandėlių turėjau neblogo lietaus. Į kišenę buvau įsidėjęs kamerą, kuri neperšlampanti, bet vis tiek drėgmės gavo, tai nesupratau, dabar kamera neįsijungia. Ir tai dabar džiavinu ant saulės, gal atsigaus, gal neatsigaus. Ir dar negana to, jau čia išlipau, va, čia už manęs viešbutukas kažkoksai, galvau, gausiu parašą. Ir aš čia dar apsidairiau, kaip čia geriau perėti tą užtvanką, jau susiradau keliuką neblogą. Pasiėmiau popierius pasirašyti. Ir... Privažiuoja būsikas tenais. Sako, sveiki, čia aš esu šitos apylinkės rangeris. Ir sako, jūs jau čia plaukėt pro kelias praeitas zonas. Jo, sakau. Sako, tai žinokit, čenais negalima plaukti. Ir kur jūs dabar tik galėtumėt plaukti, tai plius minus nuo čenais už 60 km ir nuo Liepos pirmos. Tai jis man dar davė tokį lapelį, sako, pradžiai tai vokiškai pradėjo šnekėti, aš sakau, please English, tai davė tokį lapelį, tai dabar aš esu čia, tai dabar reikia šitą visą distanciją praplaukti, kaip, ta prasme, nuo čia net žemėlapį nepažymėta, bet maždaug po nuo šitos vietos, čia taip plaukiant nuo čia, jau galima plaukti oficialiai su baidare. Tai, sako, galite su autobusu, bet sako, turbūt jums čia nelabai pagelbės traukiniu. Sako, gal turite čia kokių aplinkui pažįstamų? Nu jo, sakau, turbūt kažkas atsirastų. Tai taip, 10 balų iš kitos pusės dienelė. Ir tas rangeris, ir kamera dabar dar. Gerai, kad dabar dar net saulė šviečia, nes prieš tai taip pylė lietus. Tai iš dalies dabar nežinau, ką daryti. Nes... Nu, 60 km, tai čia jeigu labai pasistengčiau, tai gal per dvi, bet šiaip tai turbūt 3 dienos. 3 dienos ir įdomu, kaip jisai čia mane suodė, ar kažkas kažkam paskambino, nes vis tiek ta upė čia teka ir per džiunglės, ir per upelių, ir per gatves tokias, tai per tiltus. Tai iš dalies aš dar kol šinais apsivaikščiau, būčiau toliau plaukęs per tenais ir nusileidęs baidarės, net jau nebūtų mane spėjęs pagauti, aš ten vėl būčiau lindęs į džiunglės. Tai toksai, net nežinau, ką daryti. Bet nieko, tik tiesiog perspėjo, ačiū už jūsų supratingumą, nes sako, jeigu čia pamatys, kad vienas baidarininkas plaukia, tai čia pareis šimtai. Norėčiau pamatyti, kaip čia per tą vandenį šimtai plaukia tų baidarių, kaip čia stumėsi visi.
Tai jo, tai va tiesiog tai perspėjo, davė įspėjimą, sako jo, tai čia, sako, tavo vienintelis tai būdas kažkaip iki to pasakė miesto pavadinimo, dabar nepamenu, bet kažkas už 60 km. Ir tipo nuo ten, nuo Liepos pirmos jau kaip ir galima irkluoti. Tai nežinau. Nenoriu aš čia skambinti lietuviams, ieškot, kas čia aplinkui gyvena. Nes ir tai čia reik mašiną su ragais visų pirma. Plius sukčiavimas. Mano atžvilgių kelionės nusukto 60 km. Tai tas viešbutis irgi užrakintas, nu jis veikia, bet ten VIP, ten turi paspaust skambutį, žodžiu, kad neįtų, ai galvoju, iš kitos vietos gausiu parašą. Tai va, krūva bėdų, dar pradėjo ir medžiot mane. Nesuprantu, kaip dar ta kamera kažkaip neįsijungia, nors neįgavo ten kažkokios žiaurios drėgmės nieko. Dar netiek yra gavos ir įsijungdavo kažkas ten. Nu galvo pačiavinsiu gerai ant saulės per dieną. Tai šiandien bus turbūt gal video su šita kamera. Ir žiūrėsim. Jaučiu reikia plaukti. Nu nežinau, dar pasitarsiu su tais va lietuviais, kur vakar man pagelbėjo, baidarę nešti. Bet ir tai čia interneto ryšys labai tragiškas, tai nežinau, net pavyks susisiekti. Gal jie kažką patars. Jo, tai va sakė iki Hundersingen miesto. Negalima kaip ir irkluoti apskritai visais sezonais, čia net vanduo nelabai aktualu, kiek ten rašo. Tai va man iki to taško, aš dabar žiūriu kiek kliučių. Dabar aš prie šitos užtvankos, tada dar dvi kliūtis, dar dvi. Tai nežinau čia, 3 dienos, plemački. Nu reik bandyti, ką aš žinau. Ką aš galiu padaryti? Nieko. Aš su baidare su 100 kg ir middle of nowhere. Ir man sako, važiuok 60 km. Kaip? Reik bandyti. Eit prieš sistemą. Dabar kaip kas jaučiuosi, kaip Aleksandras Supertrampas iš filmo Atgal į gamtą, kai jam davė leidimą irkluoti baidare tik tais po 12 metų. Tai jisai nusipirko baidare, šoko į upę ir plaukė vienas be leidimo. Tai aš identiškai dabar jaučiuosi, neturėdamas, čia net nėra leidimų, čia tiesiog negalima. Tai va ir dar su įspėjimu. Aš vis tiek ir kluoju, vis tiek prieš sistemą. Nu, būtų šiaip pasiplaukimas su draugai, sakyčiau, okei, varom kur galima. Bet kai sau pasakai ir visiems pasakai, kad gerinsi Lietuvos rekordą ir perirkluosi visą Dunojų, tai ir turi perirkluoti visą Dunojų. Negali skipinti. Tai jo, kaip suprantu, šito viso grožio iš dalies negalima pamatyti, nes šiandien neleidžiama irkluoti. Tai žmogaus akis čia retai pamato kažką. Aišku, mano vis tiek atsiranda kažkokių pavienių praplaukimų, bet šiaip tai masiškai čia nėra lankytina ir turistinė vieta. O aš bandau praslyst pro ją. Thank you.
po lietučio vėl saulutė. Kažkokia tokia diena įdomi. Vos tik spėjau trauktis Joną, bet kol kas gerai tarnauja. Kol kas normaliai. Tai va, priplaukau tokį dar vieną barjerą, bet šitas visai lengvas. Toksai vienas didelis nuožulnumas. Labai patogus. Srovelė nedidelė. Lygu. Tai gražiai nusistumsiu ir plaukim toliau. Iš tiesų, tai dabar jaučiuosi kaip medžiojamas. Nu, turbūt gal toks ir esu, bet nežinau, kaip čia Vokietijoje tvarka. Ar tipo perspėjo, nu. Ir viskas nuvažiavo savais keliais, ar visgi padarys patikrinimą ir ant kokių užtvankėlių vėl manęs man bandys palaukti. Bet nemanau, kad čia jis ten tiek žais su manim vienu, nes iš dalies aš šiandien tik vienas ir baidarininkas esu. Daugiau nesutikau ne vienu. Aišku, žinai, nelabai čia malonu, kad gaunu tokius įspėjimus, kad iš dalies pažeidinėjau taisyklės, ne įstatymo, taisyklės. Nu, bet tokia ta rekordo kaina. Plius pasižiūrėjau čia ženklai Natura 2000 zona. Bet ne visur tai. Prieš tai nebuvo to ženklo. Dabar va čia šita kažkokia dienos atkarpa Natura 2000. Nu jo, čia tikrai gražu, fainai. Namukų obiškį yra. Pavalgiau, pairklavau ir dar vienas bordiūras, nežinau, net kaip įvardinti, juk čia neužtvanka. Čia, aš kaip suprantu, tokius daro, kad kažkiek vandenį sulaikyti ir padaryti tokius nedidelius baseinus. Nu, aš bent dėl to įsivaizduoju, kad tas Dunojus greit neištekėtų. Tai va, vėl lengva situacija sąlyginai. Čia bum, nusistumsim ir pro ten išstumsim. Lema, kad visi tokie būtų lengvi. Tada tikrai greitai ir kluočiau. Nu, lis nelis, šiaip jau rodo, kad nebeturėtų šiandien lyti. O rytoj gera diena, tai bus visa gera diena. Bandysiu keltis labai anksti ir pradėti anksti ir kluot, kad būčiau mažiau čianais matomas ir sugaunamas, nes aš dar vis toj neleistinoj zonai.